Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai keliamės su jumis į Jonavos sporto areną. Čia netrukus prasidės rungtynės tarp trečiojo numerio pozicijoje, Garetas greitoje atakoje ir du amerikiečio taškai. Kūryba geriausiai komandai užsiimdavo be abejo Manulio Komptas, o čia rungtynės su Panevėžio Lietkabeliu buvo neblogos. Juventus ekipai nors ir pralaimėtos, čia Džefas Garetas ir dėjimo nėra, bet gynyboje lieka prieš Koriniuką, jo gynyba iš priekio. Šurkštis ir ką išdarinėja Džefas Garetas. Pozicijas pasirodęs aikštėje. Dabar jis bandys jau žaisti nugarą prieš Juaną Palasijosą ir įverčia du taškus. Naujausias. Žalilo Tomaso užtvara. Ateina į pagalbą Matulis ir puikiai skaito žaidimą Jonavos ekipos aukštaūgis Andersonas. Garetu. Utenos komando, čia Vitalijus Kozys ir dar vienas. Milleris į kairę. Atviras koridorius jam ir dabar jau Utenos komandos varikliukas. Į Klaipėdos Neptūno krepšį Šaulys pelnė 13 taškų, surinko 14 naudingumo balų, čia pražanga ir taškai. Koriniukas ne kiek laisvų metimų prametė ši komanda, tačiau sekasi tiems, kurie stengiasi. Neptūnas keičia atakos kryptį Utenos ekipa. Andersonas su Patriku Milleriu iki galo. Milleris lipa iki galo ir 2 plus 1 Laklėjinas Andersonas. Kamuolys puolime. Susikūrė antrųjų šansų ir nemažai jų susikūrė Jonaviečiai. Jeffrey Garetas iš viršaus ir štai taip. Gecevičiaus rizikingas perdavimas ir Laklėjinas Andersonas pučia. Vytauto Šulskio mesta kamuolį. Garetas iš 3 taškų zonos 18 taškų linija. Koriniukas, Kozijui svarbu neprasižengti, taškai krepšyje, 8-0. Palasijosas, puikus, perdavimas Lakleinui ir du, labai, labai reikia kamuolį Jonava. Garetas, matysime įspūdingą dėjimą. Dėti iki 6, tačiau 5 nebuvo niekuomet, dar viena Jonaviečių klaida, Šaulys, Milleriui ir du taškai su pražanga, Justinas Ramanauskas. Puolime, atkovojo šeimininkai. Palasijosas. Ir vėl netiksliai, tačiau Jeffrey Garetas, 2 plus 1, 3. Milleris. Prieš jį Kalilas Tomasas po susikeitimo sunku Kalilui ir Milleris pelno taškus. Jeigu pavyktųsi, bet pasižymėti šios atakos metu, tai būtų kosmosas ir tą pavyksta padaryti. Dar kartą Gecevičius, na tiesiog tirpsta laikas. Šulskis, 3 taškai. Ir 86-80, galutinis rungtynių rezultatas Jonavos Cibet.